kaustė, jaudulys kaustė žaidėjus, išėjom per minkšti, sakysim, tiek pirmam, antram kėlininį išnaudojom, 4 komandinių pražangų, baigėm kėlinį su dviem pražangom, kur turėjom bauduot, būt kietesni, neleisti sižaist prancūzam. O antroji daly sugrįžome į žaidimą, vyrai atidavė visą širdį, aišku, jau ten ir nuovargis, ir traumų buvo gale. Nepavyko sustabdyti prancūzų lyderio, antro numerio, kuris įmetė iš 10-7 tritaškius. Ir sakysim, neturim didelių priekaištų, džiaugiamės vyrų atiduotų darbų, džiaugiamės antrą iškovotą vietą ir galim pasidžiaugti, kad Lietuva turi ateitį, turi puikius krepšininkus, kurie ateityje papildys vyrų krepšinio rinktinę. Stabdėm jų lyderio, Frank Ntilikina, bet iš tikrųjų pataikė labai aukštų procentų, maro 70 tritaškių, tai turbūt to ir pritruko. Buvo, manau, gerai pasiruošę varžybom, užsivedę, tai nužudė vienas žmogus. Viso čempionato metu buvom komanda, tai dėl to ir sugrįžom į rungtynę. Mes už Lietuvą!